Все руки. Это та идея робота, смотри. Anam, spaudos konferencijų lygiau taip pat buvo, ne? Jo. Kieno čiandys, man atrodo. Ne, nu, neišėjo. Sorry. Tai jau, ką pamatė ten, ką spaudos konferencijos? Avo, jau ten jau buvo. Ten visokių minčių buvo, ne? Mačiau internete mirga marga. Nieko. Nesakysiu, paslapti pasiliksiu. O čempo pasakysiu, jo? Ką pamatė Ukrainos rinktinė žaidime? Greitas žaidimas, bėga labai, greitą puolimą. Neblogi dideli, kurie yra mobilus, rolina, koido, kamulio. Nebus lengva, bet susikaupę. Šiandien praėjom derinius, pasiruošėm, manau, viskas bus gerai. Pašulė, baras turėjo problemų su pustovijom. Kokį įspūdį palieka šitas pustovijos kažkas kitoks tautams? Jis ilgas labai, jisai aukštas, jisai susirenka tos kamulius, jam lobus sumeta, gerai pasuojasi ją. Tai... Manau, žinom, kaip tą stabdyti. Šiame Europos čempionate iki šiol žaidėte daugiau prieš žemesnės priekinės linijas, dabar bus aukštesnė, ar ne? Kaip pačiam su kuo daugiau žaisti? Jau turėjau šitą klausimą. Kiekvienas varžybos vėl kažkoks kitoks priešininkas. Tai ir nuo mažiukų pradėjom, nuo gerai besiginančių, blogai besiginančių. Tai yra dar vienas matchupas, tai yra dar vienos varžybos ir vėlgi reikia pasiruošti kitaip ir negaliu pasakyti, bus geriau, blogiau, lengviau, sunkiau, kiekvienos varžybos yra kitokios, tai tiesiog reikia pasiruošti, atsinešti galvą ir viskas bus gerai. Lietuvos komandai šiemet sekasi labai kovoja dėl kamuolių ir jūsų indėlis yra didelis, kaip jau negalima būtų paaiškinti? Paaiškinti, kovojam vis tiek. Paaiškinti, visi einam ant lentos, visi tveriam savo žmonės, visi turim atsakomybę, kad tai būtų jų vienas puolimas, kad nebūtų antro šanso ir eliminuojam tuos jų antrus metimus. Pačiam, tai tvirtasis Europos čempionatas, ar tai aplinka, jeigu nors skiriasi nuo kitų čempionatų, tai apsauga, paplūdimiai, ten. Paplūdimiai, jo, nebuvo Latvijoje paplūdimio. Buvo čia, jo. Prie viešbučio, bet jo. Geras oras, fainas, smagu, gera nuotaika. Ypatingai, kai komanda laimė, tai tik džiaugiesi. B grupėje trys komandos turi dvi pergalės, trys komandos vieną pergalę. Tas visas kortų sumaišymas, kad jums patiems nustebino galbūt? Tai vėl dar įrodo kartelį, kad tai visos komandos yra lygios. Visos komandos gali žaisti gerai, gali laimėti prieš bet kurią komandą. Kaip vakar matėm ir Izraelis gerai sulošė, ir Ukraina gerai sulošė, kurie jau kas buvo vos nenurašinti. Negalėjo atsipalaiduoti prieš ne vieną priešininką. Tiek mūsų rytoj grajus prieš Ukrainą bus labai sunkus, nes kaip matėm, puikiai žaidė, puikiai tvarkėsi su gruzinais. Tai turim neatsipalaiduoti, turim susikaupti, turim nežiūrėti, kad jie paskutiniai ir prieš paskutiniai. Turim žiūrėti, kad tai yra labai sunkiai kova ir reiks iki galo kautis. O patys keliat savo tikslą, tarkim, finišuoti pirmiem, ar kol kas žiūrėti, tai atimiausias rungtynės? Keliam tikslą laimėti varžybas. Dabar turim dar dvi varžybas, mes turim jas laimėti, tai mūsų yra tikslas. O tada žiūrėsim, kaip ten bus pliusas, minusas, pergalių skaičius. Kaip kitos komandos sužaidė. Turėjo dvejas rungtynės iš eilės. Ar reikėjo tos pauzės šiandien, tos laisvos dienos, ar ką keičia ankstyvos rytojaus laikas? Reikėjo, aišku, dvi varžybos iš eilės kainuoja jėgų, kainuoja tų emocijų. Šiandien tokia laisvesnė diena, treniruotė gan tokia lengva, tiesiog prasivaikščiamas prie derinius, pamatymas, ką mes darysim prieš šios puolimą. Tai, kūnui atsigavimas, tai visą laikį naudą. O kažkaip treniruočio procesas keisės, nes dabar dvi tokios rungtynės išėlės bus kur pusė trijų prieš tris žaisti. Jo, galbūt tos tokia rutina keisės, vis tiek rutina nebe kitokia, nevažiuoji ten vėlai varžybas, anksti varžybos rytinio pamėtymo galbūt nebus, aš nežinau, dar turim gauti schedule rytojus, bet aišku keičia tai viską.